Man patinka. Radio stotis FM 99. Tokia diena. Studijoje prie mikrofono Vytautas Garbenčius. Seimas baigė pratęstą rudens sesiją, bet buvo priimta ir nutarimų įstatymų. Na, o šiandien būtent vienas iš tokių buvo, kad Seimas neįteisino privalomo medikų ir socialinių darbuotojų skiepijimo. Už privalomus skiepus balsavo 60 Seimo narių, prieš buvo 53, 10 Seimo narių susilaikė. Vienas iš prieš balsavusiųjų ir Alytuje išrinktas Seimo narys Vytautas Bakas, su kuriuo dabar sveikinamės. Sveiki. Labą dieną. Sakykit, gerbiamas Seimo nary, jūs balsavote prieš, kodėl? Seimas šiandien visgi nusprendė, kad nepalaikys prievartos priemonių prie žmonės, nes privalomas skiepijimas vis dėlto būtų jau akivaizdus prievartavimas žmonėms, dirbantiems sveikatos priežiūros sektoriuje, taip pat švietimo sektoriuje, tasme būtų pareiga skiepytis. Ir netgi, na, neaišku, iš paruošto teisės akto projekto buvo neaišku, kiek kartų reikėtų jiems skiepytis. Ir mes manome, kad, taip elgtis žmonėmis, kurie yra priešakinėse pandemijos linijose, kalbu apie medikus, kalbu apie mokytojus, yra neteisinga. Ta prasme, tai netinkama priemonė. Mes teikiam tam tikrus pasiūlymus, dėl kurių galima būtų diskutuoti, bet na, valdantieji šiuo atveju nesikalbėjo, nediskutavo, jie nusprendė eiti tokiu buldozeriu. Jeigu tai galima įsireikšti ir, aišku, tą rezultatą šiandien matot, bet kas yra tikrai įdomu ir matyt, na, Seimas labai aiškiai parodė valią, kad projektas buvo atmestas ne tik opozicijos balsais, kur galima būtų pasakyti, kad štai opozicija, ten kaiško pagrindus ir panašiai, bet tikrai daug pačių valdančių ir konservatorių ir liberalų nebalsavo arba susilaikė. O susilaikymas, kaip jūs įvardino 10 balsų, jis prilygsta balsavimui prieš. Tai rodo, kad vis dėlto Seimas net ir pačioje valdančiojoje koalicijoje yra nesutinka taikyti tokių jau kraštutinių priemonių ir privartauti žmonės privalomai skiepyti. Mes bandėme susisiekti ir su konservatorių Seimo nariu, tai Laurynu Kasčiūnu, deja, bet nepavyko, greičiausiai jis kažkur pasienyje, nes latviškai vis atsakė telefono. Atsakiklis, tai kalbant apie būtent, ką jūs ir pastebėjote, kad dalis ir valdančiųjų, tai yra konservatorių, liberalų nepalaikė ir štai tas toks nesusiderinimas, jūs vis tiek jaučiate geriau, ten dirbate, kokia yra situacija apskritai valdančiųjų tarpe? Na, šiandienos balsavimas parodė, kad praktiškai pati valdančioji dauguma nepalaiko savo vyriausybės, nes iš esmės šis projektas prievartinio skiepijimo tai buvo iš esmės vyriausybės sugalvota pandemijos valdymo strategija. Tai yra vienintelė strategija, strateginis sprendimas. Ir kitaip, ir jis buvo atmestas Seimo. Tai reiškia, kad vyriausybė, na, dėja, neturi kito plano. Mes baigėm Seimo sesiją be plano. Ir čia nėra gerai. Aš netgi būdamas opozicijos atstovų, matydamas va tokį, nes šiandien Seimo buvo paskutinė diena posėdžiavimo, kad klausytojai suprastų, Seimas tiesiog baigė darbą. Tai, kad Seimas įsiskirstė nepasiūlęs daugumą šiuo atveju kito plano, kitų priemonių, tikrai nerima keliantis momentas. Ir aš vis dėlto tikiuosi, kad per šį laiką visgi valdantieji patys bent sveikatos komitete inicijuos konsultacijas, ir mes galėsime tikrai turėti sprendimus, kurie padėtų Lietuvai suvaldyti pandemiją. Bet aišku, geriausias jos suvaldymas tai yra, na, pasiskiepijimas. Šiandien kitos alternatyvos nėra. Aš noriu iškart pasakyti, kad tas ir mano balsavimas prieš tai nebuvo tam tikras antivakserio gestas. Aš pats esu pasiskiepęs 3 dozėm ir tikrai kviečiu žmonės skiepytis, nes nieko kito neišrasta. Bet man visiškai netinka prievartinis skiepimas. Aišku, buvo ir kitokių motyvų. Pavyzdžiui, buvo dalis Seimo narių balsavo vien dėl to, kad jie visai netiki skiepai. Ir visa ta tokia, na, reiškia, visos tos nuomonės susivieninės parodė, kad tai yra vis dėlto dauguma, kuri nepritarė tam prievartiniam skiepam dėl įvairių priežasčių. Tai aišku, tai, kad nėra plano, yra gerai.
Jūs paminėjote, taip, kad premjerė jį atneš. Aha, jūs paminėjote, kad, kaip ir pabrėžėte, rudens sesija baigta, pratesta ir Seimas baigė savo darbą, bet ar yra įmanoma, jog jūs, kaip sakote, premjerė galbūt atneštų pasiūlymų pandemijos valdymui, nes dabar to plano ir nėra, o pati opozicija, ar jūs tikite, kad gali kalbėti su vyriausybe, su valdančiaisiais ir rasti bendrų sprendimų, jeigu štai netgi per pratestą sesiją nepavyksta rasti tų sprendimų? Čia, tai šiaip jau toks tonas, reiškia, tokio nesitarimo ir tokio, reiškia, buldozerio principas, jis šiaip lydi visą šitą sesiją. Jeigu pasižiūrėsit, nu, realiai tai, kas vyksta Seime, tas vyksta ir visuomenė. Žmonės yra be galo susiskaldę ir tai yra tam tikras politikos atspindys. Aš manau, kad galbūt pradžioje valdantieji per daug pasitikėjo savo jėgomis ir ten tikrai mane, kad nu, kabinetiniam priemonėm pavyks valdyti tą pandemiją. Jau prisiminkim, nuo pat pirmojo Seimo posėdžio, iš karto po rinkimų praėjusiais metais, nu, buvo pasirinktas toksai, na, gazdinimo prievartos modelis, kuris sukėlė ir protestus gatvėse, ir protestus prie Seimo. Ir ta nuotaika tokia, ir tas stilius sprendimų priėmimo, jisai šiandien, matyt, turi tam tikrą, na, įgyjo tam tikrą veidą rezultatą, kad iš tiesų valdančiųjų siūlomas priemonės atmetamos jau pačių valdančiųjų. Na, naratyvas... Ir be abejo, jis privers tartis. Aš manau, jeigu mes norime suvaldyti, o mes visi norime suvaldyti pandemiją ir kad būtų norime, kad mūsų visuomenė, mūsų žmonės vis dėlto būtų saugus, veiki ir kad mūsų ekonomika nepatirtų daugiau žalos, negu jį patiria, mes turėsime susitarti. Bet aišku, tai yra valdančiųjų rankose, šiuo atveju vyriausybės rankose. Tas tokios tarimosi kultūros galbūt stiliaus atnešimas į Seimą. Kaip suprantu, naratyvas tiesiog turėtų trupučiuką keistis, ar ne? Kadangi žinau, kad laiko mes turime nedaug, dar noriu du dalykus paliesti. Seimas įteisino originalią vardų ir pavardžių rašybą lotiniško pagrindo rašmenimis asmens dokumentuose. Čia, trumpai, jūsų nuomonė. Mano nuomonė, tai buvo dar vienas klausimas, kuris buvo stipriai ideologizuotas. Iš tikrųjų, ant Basanavičiaus paminklo mes pamatysime tas raides. Tai Seimas pagaliau išsprendė šitą klausimą ir tikrai trukdė, ta prasme, mūsų kaip ir valstybei plėtoti ir santykius ir susitarti. Ir aš, aišku, balsavau už tai. Aš vis dėlto manau, kad žymiai, jeigu mes tikrai, va, čia daug išaiškėjo kolegų, kurie tarsi sako, kad čia lietuvių kalbos žudimas, kad čia lietuvybės išdavimas, bet tikrasis lietuvių kalbos žudimas ir lietuvybės išdavimas yra tada, kai, pavyzdžiui, kokiam, na, tam tikruose regionuose Lietuvos klausytojai puikiai žino, kur yra didesnė atskirtis, ar tai būtų Vilniaus regionas, ar tai būtų Visagino kraštas, kur iš tikrųjų mokyklos reikalingi labai aukštos kompetencijos mokytojai ir kur reikalingos motyvacinės priemonės, kad mūsų geriausi mokytojai ten važiuotų, mokytų lietuvių kalbos, mūsų lenkiškose mokyklose, mūsų mokyklose Lenkijoje reikalinga tam tikra didžiulė parama ir valstybės, pavyzdžiui, mūsų mokykloms Lenkijoje ir tų šalių vyriausybių. Va čia yra tikrosios lietuvybės saugojimo priemonės, kai mūsų mokytojai iš esmės, na, yra priversti nuolat protestuoti dėl savo sąlygų, kai vis dėlto vaikai, tėvams labai sunku surinkti tą kuprinę, būtinai paketą į pirmą klasę. Va čia, man atrodo, yra toks lietuvybės problemos prasideda būtent nuo tada, o ne tose trijos raidės. Aš manau, kad jisai labai stipriai ideologizuotas buvo ir labai gerai, kad pagaliau Seimas tą sprendimą priėmė ir mes galėsime eiti į priekį. Supratau. Na ir dar vienas dalykas, kurio noriu paklausti. Seimas šiandien taip pat nepritarė prezidento siūlymui atleisti Lietuvos aukščiausiojo teismo teisėją Armaną Abramavičių dėl sveikatos būklės, kuris jau ir negauna nei ligos pašalpos, na ir tiesiog yra
praradęs socialinės garantijas. Kaip čia pakomentuotumėte tokią susidariusią situaciją, na, kai nei dirbti gali, nei lygos būtent šiuo atveju pašalpos negali gauti? Tai taip, šiandien iš tikrųjų Seimas atmetė šitą nutarimą ir nusprendė net leisti teisėjo tame tarpe ir aš pasisakiau, vienintelis pasisakiau prieš svarstymo metu, kad būtent teisėjas būtų paliktas ir kodėl. Visų pirma, tai yra vienas iš kiliausių Lietuvos teisėjų. Profesorius Arnas Arbaumavičius yra ne tik teisėjas, jis yra vienas iš teisinės sistemos kūrėjų. Jisai visą savo gyvenimą atidavė valstybei, jisai buvo konstitucinio teismo teisėjas, jis dėstė studentams universitete. Ir iš tikrųjų, jeigu Seimas šiandien atleistų šitą žmogų dėl to, kad jis susirgo labai sunkia liga, jis iš esmės parodytų tam tikrą santykį savo su žmonėmis, kuriems reikia pagalbos, kaip jis tai elgėsi su žmonėmis, kuriems reikia pagalbos. Ir aš čia tikrai didžiuojasi, kad Seimas suprato situaciją ir vis dėlto atmetė nutarimo projekto svarstymo stadiją ir dabar sutvarkys teisės aktus, kurie galėtų suteikti apsaugą tokiais atvejais žmonėms. Ir tada mes galėsim svarstyti sunkiai sergančio teisėjo atleidimo klausimą iš naujo. Nes kitaip jis būtų paliktas tikrai užribėje, būtų paliktas ypatingai sunkiu metu vienas, tai yra žmogus, kuris daugiau nei 20 metų tarnavo savo šalį. Na, kad ir kaip paradoksaliai beskambėtų, bet štai teisėjo lygos šiuo atveju būtent ar nebus užkamšytos tos spragos, kurios yra įstatymuose. Yra daug spragų, pavyzdžiui, iš vis teisėjų klausimus spręsti labai politiškai yra, kaip ir neapsimoka, bijo politikai, nes teisėjai neturi autoriteto visuomenė, bet iš esmės mes taip šaudom savo į kojas, nes, ta prasme, mes darom pažeidžiamus pačius žmonės, kurie vykdo teisingumą ir apskritai darom pažeidžiamą visą visuomenę. Mes parodome, kaip, ta prasme, Seimas turėjo šiandien pasirinkimą ir parodyti. Ar žmogų, kuriam reikalinga pagalba, ir kalba eina ne tik apie teisėjus, apie visus Lietuvos žmonės. Ar mes juos paliekame vienus tą didžiulę problemą, kad žmogus kovoja dėl gyvybės ir mirties, ar vis dėlto valstybė šioje vietoje ištėse, parodo tam tikrą supratimą. Tai suteikia šansą. Lieka palinkėti tik tais rasti tuos sprendimus ir kartais nedelsti, kaip suprantu, tas delsimas irgi niekur neveda, o ieškoti atsakymų reikia ir kai kuriuos klausimus reikia atsakyti jau šiandien. Ačiū šiandien už pokalbį ir sėkmės ir būkite sveikas. Ačiū ir visiems ir jums sėkmės ir sveikatos. Kalbėjomės su Seimo nariu Vytautu Baku. Šiandien Seimas baigė rudens protesto sesiją, na ir taip pat, kaip girdėjote, Seimas neįteisino privalomo medikų ir socialinių darbuotojų skiepijimo. Pašnekovą kalbino Vytautas Garbenčius. Tokia diena.